visiškai avarinės būklės pastate, kuriame bendruomenė skiria savo laiką, savo energiją ir savo finansinius resursus, kurdami būtent erdvės vaikų sporto salėms, bendruomenės sporto salėms, ir kuriuose turės galimybę užsiimti sportinę ir bendruomeninę veiklą. O man asmeniškai smagu matyti per pastaruosius 4 metus besikeičiantį miestą, atsinaujantį miestą ir ypač sporto infrastruktūros srityje. Manęs klausia, kodėl politika. Aš save matau kultūros, socialinė ir sporto srityse. Turiu minčių, idėjų ir patirties, kurias, manau, galėčiau įgyventi ir būtent šiose srityse. Dalį savo laiko ir energijos nutariau skirti gatvės vaikams. Būtent čia kuriami dienos vaikų namai, kuriuose galės atrasti save kiekvienas gatvės vaikas. Politika man yra diplomatija. Asmeniškai vertybė yra šeima ir duota žodis. Politika prasideda nuo realių darbų. Tad rinkitės apgalvotai ir atsakingai.